Laida NKTV pristato Nokia N91 telefonas. Aukštos kokybės nešiojamas muzikos prietaisas, kuriame telpa iki 3000 dainų. Labas rytas visiems žiūrintiems laidą pavadinimu NKTV. Su jumis sveikinuosi aš Ernestas Janušas ir visa laidos kūrybinė grupė. Šiandien daug gerų dalykų, vienas esminis laidos akcentas. Kalbėsime, kaip prie automobilinės magnetolos prijungti MP3 grotuvą. Turėtų būti įdomu, tam mes skirsime namų rinkos reportažą aišku tinkle ir visi kiti dalykai. Dabar apie viską iš eilės. Ir didžioji bei svarbiausioji mūsų tema, kaip prie automobilinės magnetolos prijungti MP3 grotuvą. Ne tik prijungti, bet ir valdyti jį nuo magnetolos. Naudingas ir smagus pasakojimas su gražiais vaizdais jūsų laukia. Mobiliajame pasaulyje pristatysime naują Bitės Plus 3G portalą. Ir tinkle daugybė gerų svetainių. Antras pasaulinis karas iš arti ir didžiausias pasaulyje Tetrio žaidimas. Tas reikalas išties įspūdingas. Ir laidai besibaigiant, jūsų laukia kompiuterinis žaidimas Brothers in Arms Hell's Highway. Pradėkime šios dienos kelionę po virtualų į pasaulį. Rubrika tinkle. Pirmoji svetainė, Jonas iš Tauragės mums jie pasiūlė. Daug gerų dalykų čia galima padaryti. Tiksliau tą patį reikalą, bet daug kartų. Žiūrėkime, kas čia yra. Daugybė virtualių užrašų, kurios galite susikurti patys. Rodau pavyzdį, tarkime, kurgi aš čia mačiau. Atidarau iš karto keletą langų ir tada mikliai jums parodau, kaip visa šita sistema veikia. Iš karto pasakau, čia yra tūkstančiai tokių variantų. Gerai, tarkim, George Bush. Ne, rašote į šį laukelį tekstą, pavyzdžiui, laba diena. Ar ne, change messages. Ir va, laba diena atsiduria pačioj. Šitą nuotraukėlę galite išsisaugoti ir išsiųsti kam nors. Dar vienas variantas autobusas, kuris važiuoja kažkur. Tarkim, jisai važiuoja velniop, ar ne? Change message. Va, tai va, autobusas važiuoja velniop. Ir dar vienas pavyzdys. Policininkas, kuris sako, kad čia aš gyvensiu. Ne? Change message. Va, tokie tad dalykai. Šios svetainės su nuoroda rasite jau dabar nktv.lt. Ten yra toks skyrelis, kuris taip ir vadinasi. Įdomios nuorodos. Paieškos monstre, kuris vadinasi Google, galima ieškoti ir video filmukų. Žino turbūt, videos google.com. Čia yra puslapis, kuris ima tuos filmukus, tai yra jums nereikia ieškoti, tiesiog jis juos pateikia eilės tvarka. Most recently added filmukai į Google, tai yra neseniausiai pridėti, va čia yra visokiausių. Parodysiu jums pavyzdį apie išprotėjusį bišą, kuris ėda kaktusą. Tarkime, jūsų kompiuteryje nėra antivirusinės programos. Ir parsinešate arba parsisiunčiate failą į kompą ir norite patikrinti, ar tas neužkrėstas visokiais velniais. Einate į šią svetainę ir renkatės failą iki 15 MB dydžio. Brausna, tarkim, patikrinsiu bet kurį dokumentą, ar ne, tarkim šis. Ir spaudžiame Submit. Skaneris iš karto naudoja daugelį antivirusinių programų. Dr. Webas, AVG antivirusas, Avastas. Ir jau dvi iš jų parašė, kad nerado nieko. Ir garantuoju, jog ir kitos programos nieko šiame faile nesuras, nes jis yra švarus. O nuorodą atsiminkite, gali praversti. Siūlau jums istorijos pamoką. Ne bet kokią, o iš tiesų nerealiai gerą. Interaktyvę, jie dabar jau vyksta jūsų ekranuose. Gerai, antrasis pasaulinis karas. Čia jo pradžia, šioje pamokoje yra nuo to momento, kai hitlerinė Vokietija užpuolė stalinistinę tarybų sąjungą.
iš karto pasakau, kaip čia viskas vyksta. Jums rodomi tam tikri interpai, paišoma žemėlapis, yra parašoma šis beitas. Tarkim, klikinate ant lango ir matote, kaip buvo įmama Bresto tvirtovė. Netgi yra archyvinių vaizdų, video. Nėra jie ilgi, bet vis tik egzistuoja. Gerai. Mūšis dėl dangaus. Čia turbūt keli mėnesiai tik tai te praėjo, kol aš jums visą šį reikalą rodžiau. Ir karas tęsis iki pat 45 metų, gegužės 9 dienos, kuomet Berlynas buvo paimtas. Galima timeline'u nukeliauti į bet kurį momentą, į kurį tik tai pageidaujate. Iš tiesų, puikus puslapis, būtinai jį aplankykite ir būtinai pasidomėkite tais reikalais, kurie vyko antrojo pasaulinio karo metu. Ir pirmąją rubrikos tinklę dalį užbaigsime šiuo geruliu, oi kokiu geruliu puslapiu. 10 blogiausių muzikos grupių albumų visoje žmonijos istorijoje. Tai bent jau skelbia šį svetainę, kad tą jinai daro. Supažininsiu jūs su pirmu penketuku, tai yra žemiausiu, aukščiausia, pažiūrėsite patys. Top 12 hits. 9 vietoje Joyce albumas. 8 The McKeithens, grupės, kurių daugelis turbūt negirdėjote, bet viršeliai yra fantastiški. Country Church. Let me touch him, sako 4 vyrukai. Ir 6 vietoje. Va štai toks bet kas. Gerai, prie rubrikos tinklę sugrįšime. Primenau, kad visas nuorodas, kurias matėte šioje laidoje, galite sužinoti ir mūsų svetainėje, pamatyti jas ir nukopijuoti į savo interneto naršyklę nktv.lt. Toks adresas. Iki šiol kompanijos Nintendo naujasis žaidimų kompiuteris buvo šaukiamas kodiniu pavadinimu Revolution. Tai štai bendrovė pagaliau paskelbė jo tikrąjį pavadinimą. Didelį fanų nuostabai nauja konsolė, turinti pasirodyti šių metų gale, vadinsis Wii. Teigiama, jog šis žodelis reiškia, kad kompiuteris skirtas visiems, nepriklausomai nuo jų amžiaus ir pomėgio. Bet to dvi I raidės pavadinime, anot Nintendo, simbolizuoja keletą būsimo įrenginio valdiklių. Kaip jau skelbta anksčiau, jie bus gana netradicinės formos, primenančios nuotolinio valdymo pultelius. Internete pasirodė ir nauja Wii konsolės skirtos svetainės versija, kuri dėja informacijos gausa kol kas negali pasigirti, bet kuriuo atveju pažiūrėkite. Wii.nintendo.com. Nerimstantys novatoriai Google pristatė dar vieną programą. Šį kartą tai trimačio modeliavimui skirtas softas pavadintas SketchUp. Kaip įprasta, programa yra nemokama bei pristatoma dar būdama bandomojoje beta stadijoje. Išbandžius programą matyti, kad tai viso labo nesudėtingas erdvinių modelių redaktorius. Tie, kam trūksta galimybių, gali įsigyti daugiau funkcijų turinčią mokamą versiją. Įdomu tai, kad su programa kurtus modelius galima importuoti į Google Earth žemėlapius. Tad, turėdami laiko, nuo šiol galėsite juose tiksliai atkurti ne tik savo namą, bet ir kiemą, o gal ir visą gimtąją gatvę. AMD atidėjo 2 brandolių procesoriaus nešiojamiems kompiuteriams Turion X2 išleidimą. Oficialiai tokio sprendimo motyvų nurodomas noras geriau priderinti lustą prie vėluojančios Vista operacinės poreikių. Skamba pakiliai, bet menkai įtikinamai. Neįvardėjami šaltiniai tarp AMD partnerių pateikia kitą Turion X2 nukelimo paaiškinimą. Anot jų, šiuo metu nešiojamųjų kompiuterių su vieno brandolio Turion paklausa itin maža, tad dabar išleisti naują serijos produktą tiesiog neapsimoka. Yra ko džiaugtis konkurentams – Intel. Jų pozicijos nešiojamųjų kompiuterių rinkoje ir toliau išlieka itin tvirtos. Praėjusią savaitę Maskvoje vykusioje IT parodoje SVES 2006 Pietų Korėjos bendrovė Samsung pristatė 3 naujus mobilių telefonų modelius. SGH E900 – paprastas bei patogus telefonas, pasižymintis nauja vartotojo sąsaja Black UI, turinčia dar palengvinti jo valdymą. Modelis SGH E500 yra skirtas madai nebeingoms moterims. Pasak kūrėjų, telefono dizaine atsispindi kai kurie elementai iš žymiojo Botičelio darbo Veneros gimimas. Parodoje taipogi buvo pristatytas ploniausias kompanijos telefonas X820, kurios storis vos 7 mm. Pasak Samsung mobiliųjų telefonų vyriausiojo dizainerio, ateityje ir toliau vyraus telefonų mažėjimo tendencija. Jie bus kompaktiškesni, plonesni bei lengvesni.
štai jums tokios įdomiausios informacijos kasnis. Greičiausiai parduodamos žaidimų konsolės vardas priklauso PlayStation 2. Per pirmas 4 prekybos valandas Japonijoje parduota beveik 100 tūkstančių šių kompiuterių. Tai reiškia, jog per vieną sekundę buvo parduodama maždaug 7 konsolės. Rekordas pasiektas 2000 metų kovo 4 dieną. Visi puikiai žinote, kad į paprastą audio kompaktinį diską telpa, na, 15, galbūt 20 trumpesnių dainų. Tačiau į MP3 grotuvą, kaip žinia, galima jų sukišti tūkstančius, kadangi jų talpa dabar yra 20, 40 ar net 60 gigabaitų. Šiandien namų rinkoje pasakojame, kaip tokį daikčiuką, tai yra MP3 grotuvą, prijungti automobilyje prie jūsų naudojamos audio sistemos. Gero žiūrėjimo! Kalendorinė vasara nebe už kalnų. Drauge su jie prasideda ir kelionių bei atostogų metas. Kuogi daugiau nuvažiuoti prie ežero ar už miesto, jei ne automobiliu. O tolimesnė kelionė gali ir prailgti, ypač į radio stotis groja šlamšto, o visos dainos kompaktuose žinomos mintinai. Į pagalbą tiems, kam muzikos repertuaras vairuojant itin svarbus, skuba automobilinės aparatūros gamintojai. VMA ir MP3 formatus palaikantys grotuvai jau senokai nieko nestebina, o na, o tie, kam maža ir to, gali nesunkiai padidinti muzikos asortimentą iki kelių ar kelių dešimčių gigabaitų, tai yra daugybė tūkstančių kūrinių. Tai galima pasiekti keliais būdais. Vienas iš jų – nusipirkti automobilinį grotuvą, kuris moka skaityti dainas iš atminties kortelių. Nuvilti gali tik tai, kad daugelis tokių grotuvų nepalaiko pačių didžiausių kelių gigabaitų talpos kortelių. Tad ir naudos iš tokio sprendimo ne itin daug. Kitas patogesnis variantas – jungti prie automobilinio grotuvo nešiojama MP3 playerį, kurio šiais laikais turi daug kas. Tai galima padaryti dviem būdais. Būdai yra keli. Pats paprasčiausias ir pigiausias galbūt būtų būdas turėti tokį automobilinį grotuvą, kuris turi vadinamą linijinį įėjimą, kurio pagalba galima būtų prijungti ne tik MP3 grotuvą, bet ir kitą bet kokį išorinį įrenginį. Bet tokie grotuvai būna dažniausiai labai pigūs, būna pagaminti trečiosios šalyse ir nežinomų vardų, kadangi žinomų vardų savininkai tai traktuoja kaip galbūt nepakankamos kokybės daiktą. Kitas būdas yra tiesiog turėti ar įsigyti tokį grotuvą automobilinį, kuris turi valdymą kažkokią tai jau MP3 grotuvą arba įrenginio, kuris skirtas būtent MP3 byloms atkurti. Prijungimas ir naudojimas nėra sudėtingi. Tai reikia tinkamo grotuvo, laido bei paties MP3 grotuvo. Viską sujungiame ir štai galima mėgautis gigabaitais grotuvai rašytų dainų. Saugumo sumetimais laidą jam prijungti galima išvesti į daiktadėžę, tačiau tokiu atveju perjungti dainas bus, švelniai tariant, nepatogu. Parduotuvėse ima rodytis ir pirmi autogrotuvai, kurie geba ne tik priimti garso signalą iš plėrio, bet ir patys valdyti MP3 grotuvus. Tiesa, šiuo atveju apribojimų gana daug. Reikia turėti iPod serijos plėrį bei vieną iš naujausių autogrotuvų. Tai kainuoja nemažai, bet ir patogumas akivaizdus. Kuomet autogrotuvas moka valdyti MP3 plėrį, jums nereikia junginėti dainų pačiame MP3 grotuve. Viską galima daryti standartinėmis automobilio grotuvo valdymo priemonėmis. Tuo tarpu MP3 grotuvas gali ramiai ilsėtis, kad ir jau minėtoje daiktadėžėje. Dabar pakalbėkime apie kainas. Automobilinis grotuvas, prie kurio galima jungti MP3 grotuvą, kainuotų apie 1000 litų. Ir dar daugiau nei tiek pat gali tekti pakloti už iPodą arba kitą tikrai talpų nešiojamą MP3 grotuvą. Kaštai nemenki, bet ir nauda juntama. Už 1-2 tūkstančius litų gaunate galimybę automobilyje nardyti savo paties muzikos vandenyne. Ar ši galimybė verta savo kainos spręsti jums, o vasara, kaip žinia, artėja jau sparčiai. Ieškok NKTV rekomenduojamų VAP svetainių Bitėje Plus. Ogi dabar mobilusis internetas VAPO reikalai. Šis portalas skirtas visiems, kas ieško mobiliajame internete pramogų. Čia galima dalyvauti viktorinoje, sužaisti laivų mūšį, paskaičiuoti meilę specialiu kalkuliatoriumi ir panašiai. Yra ir pokalbių kambarys, kuriame galima bendrauti su bendraminčiais. Dabar pakalbėkime apie tinklapį, kuriame rasite info apie mėgėjiškai sukamą pilnametražį filmą Mafioso's Life. Autorių teigimu, juos šiam darbui įkvėpė veiksmo žaidimas Mafija. Ieškok NKTV rekomenduojamų VAP svetainių Bitėje Plus.
dar porai minučių grįžkime prie naršymo reikalų. Dabar projektas, apie kurį jau užsiminiau laidos pradžioje, tai yra didžiausias pasaulyje Tetrio žaidimas, veikiantis, funkcionuojantis. Žiūrėkite, jam buvo panaudotas pastatas, turbūt, kad 12 aukštų, bent taip čia rašoma, Linuxo tarnybinė stotis, radio bangomis valdomas game kontroleris arba joystickiukas ir daugiau nei 10 tūkstančių kalėdų elektrinių ugnelių. Visa tai vyko Amerikoje, veikia ir atsistojus prie to namo galima žaisti Tetris. Dabar žiūrėkite, kaip tai vyksta. Turime ir filmuką. Negalime pradingti iš tinklo, nepademonstravę jums programos naudingos, geros ir stengiamės ieškoti nemokamų. Gerai, tokia yra čia. Ji vadinasi Secret Maker. Ji daro daug ką. Tai yra įrankis, daug mažyčių įrankių viename dideliame įrankyje, kuris saugo jūsų kompiuteryje, jeigu jūs naršote internete. Parsisiunčiate ją iš šios svetainės, nuorodo dabar matote, nedidukė mažiau nei 2 megabaitai, labai paprastai įdėgiate, next, tokiai suspaudote ir jinai tupi kompiuteryje. Ir stebi, ką jinai stebi, jinai blokuoja spamą, tai yra nepageidaujamus reklaminius laiškus, kurie ateina į jūsų pašto dėžutę. Toliau jinai blokuoja banerius, iššokančius langus, ji saugo jūs nuo įsilaužimų, na, aišku, nuo tokių nerimtų įsilaužimų, taip pat jinai valo registrą, valo šiukšles, valo jūsų naršymo istoriją, kad niekas kitas nesužinotų, po kokius saitus naršote, daro daugą ir čia duoda ataskaitą, kaip jį jūs apsaugo. Programa išties yra nebloga, kadangi vis daugiau interneto vartotojų ją atranda ir parsisiunčia. Taigi, šią nuorodą taip pat rasite nktv.lt, siūskitės programą, naudokitės ir rubrika tinkle čia sugrįš jau kitoje NKTV laidoje. Šiandien mobiliajame pasaulyje kalbėsime apie kartu su trečiosios kartos tinklu bitės pristatomą pažangiausią mobilų į 3G portalą vap.biteplius.lt. Šis siūlo didžiausią paslaugų spektrą Baltijos šalyse. Pradėkime nuo to, kaip jis atrodo. Vaizdas primena interneto puslapius. Atsirado viršutinio meniu punktai B plus meniu, bitės klubai, skirelis apie bitės arba labą sąskaitą, paieška. Dabar trumpai apie kiekvieną skyrių. Bitės meniu rasime visas mums pažįstamas paslaugas. TV kanalų tiesioginės transliacijas, muzikos parduotuvę žaidimus. Taipogi daugiau kaip 100 kitų lietuviškų mobiliojo interneto paslaugų. Mobiliuosius dienraščius, portalus, sporto paslaugas, pramogas bei kitą naudingą informaciją. Čia taip pat topai. Lankomiausių savaitės puslapiai, mano skirelyje rasite užsakytas prenumeratas. Bitės plus klubose patogi forumų versija, klubai patogi išdėstytos žinutės, privačios žinutės. Labai patogu, kad tarp meniu punktų galima vaikščioti naudojant klaviatūrą. Užtenka klaviatūroje paspausti ir palaikyti meniu žyminti skaičių. Pavyzdžiui, paspaudus 2 patenkame į bitės arba labą sąskaitą. Augant paslaugų pasirinkimų ypač svarbia tampa paieška. Bitės plus kuriai pasirūpino ir ją. Galima ieškoti po meniu arba naudotis Google paieškos mobiliąją versiją. Bitės plus 3G mobilusis portalas rodomas tik spalvotuose ir didelės raiškos ekrano mobiliuosiuose telefonuose. Tokie yra visi 3G telefonai ir keletas pažangesnių 2G telefonų. Turėdami paprastesnį 2G aparatą matysite įprastą Bitės plus mobilio portalo versiją ir galėsite žiūrėti žemesnės kokybės TV transliacijas. Kaip prisijungti prie Bitės mobiliojo interneto telefone? Spauskite telefone esantį specialų mygtuką. Jei turite Nokia, reikia nuspausti bei ilgiau palaikyti nulį. Kitos aparatuose spaudžiate specialių naršyklės ženklų, dažniausiai raidę į trumpoji pažymėtą mygtuką. Jeigu nepavyktų prisijungti, siūskite trumpąją žinutę žodį start, numeris 1500. Netrukus gausite nustatymus, juos išsaugote ir mėginate prisijungti dar kartą. Turiu pristatyti dar vieną poziciją mūsų laidoje, kuri vadinasi reklaminė pertraukėlė. Gerai, po jos iš karto sugrįšime prie NKTV reikalų po poros minučių. Laida NKTV pristato Nokia N91 telefonas. Aukštos kokybės nešiojamas muzikos prietaisas, kuriame telpa iki 3000 dainų.
Bendrovės Gearbox Software produktas Brothers in Arms jau kurį laiką nenulipa nuo trimačių šaudyklių piedestalo. Štai pernai metais ne vienas garsus kompiuterinių žaidimus apžvelgiantis portalas suteikė puikius įvertinimus naujausiai serijos daliai Earned in Blood. Po tokio pripažinimo tikriausiai niekam nekilo klausimas, ar serija turės ir daugiau pratesimų. Naujasis Brothers in Arms projektas vadinsis Hell's Highway. Jo veiksmas, kaip ir buvo galima tikėtis, vyks antro pasaulinio karo metais, tiesa šįs į 44-aisiais. Dabar pulsite nacių pajėgas iš Olandijos jau pačioje karo pabaigoje. Naujasis projektas kuriamas Xbox 360, PlayStation 3 bei asmeninio kompiuterio platformoms. Norėdami pasinaudoti visomis konsolių grafinėmis galimybėmis, kurie gerokai perdirbo šį variklį. Gearbox teigimu dabar galima mėgautis dar kokybiškesniais vaizdais. Šoviniai paliks aiškius pėdsakus pataikę į medį ar į akmeninės sienas, akį džiugins autentiški Olandijos peizažai. Taip pat stebėsime aiškiai atsispindinčias emocijas karių veiduose. Patobulinti ir šviesos bei šešėlių efektai. Beje, vienas įdomesnių efektų – cigarečių dūmai, kurie iš karto neprapuls, o lėtai sklaidysis ore palikdami savo pėdsakus. Kaip ir anksčiau, Hell's Highway turėsite kautis tiek miestuose, tiek laukinėse aplinkose. Pasak kūrėjų, būrio valdymas pernelyg nesikeis, tad mokytis iš naujo nereikės. Kalbėdami apie dirbtinį intelektą, Gearbox pažymėjo, jog jis smarkiai keistis taipogi neturėtų. Tiesa, tam ypatingo reikalo ir nėra, kadangi jau nuo pat pirmosios dalies, Brothers in Arms kompiuterio valdomi personažai pasižymėjo aštriu protų. Žaidimas pasirodys kitų metų pradžioje. Buvo išties malonu su jumis visais bendrauti šį pusvalandį. Laida NKTV išeina pelnyto poilsio lygiai vienai savaitei. Susitiksime su jumis kitą šeštadienį 9:15 ryte. Ir nepamirškite mūsų interneto svetainės nktv.lt. Toks yra adresas. O dabar gero savaitgalio ir sudie. Laida NKTV pristatė Nokia N91 telefonas. Aukštos kokybės nešiojamas muzikos prietaisas, kuriame telpa iki 3000 dainų.